Pirmiausia, aišku, labai smagu, kad yra tai pirmo pergalė savo salėje. Mes dar to šiemet neturėjom, aišku, turėjom Žalgirį, turėjom vienas rungtynes arti su Pasvaliu, kurias galėjom laimėti. Tai nežiūrint, ar tai LKL, ar DKMT, tai svarbiausia, kad yra pirmiausiai pergalė. Ir turbūt reiktų pasidžiaugti su tai, kad atradom kažkiek tais rezervų, ypač iš jaunimo šiandien, kurie pridėjo tikrai, kai reikėjo tais momentais, kai pasidarė iš tikrųjų mums dideliais gynyboje žaisti prieš Vilkų tą tokią. Tikrai tą gerą polimą, kurį su geru kamulio vaikščiojimu mums reikėjo truputėlį keisti gynybos sistemas ir mums iš tikrųjų tiek Oskaro Pleikio įėjimas, kažkiek tais ir Mato Vaitkaus įėjimas buvo tokie tikrai gana svarbus šiandien ir smagu dėl jaunimo, kad tikrai prisidėjo ir augo Klaipėdoje geras jaunimas. Ir taip atrodo iš šalies, kad daugmaž vos ne visų rungtynių metu pavyko išlaikyti tą kontrolę žaidime. Neatrodė taip. Aš toks vaizdas buvo man turbūt atvirkščiai, kad mes turbūt pirmoje pusėje turėjom tikrai daugiau nueiti, nes galbūt patys pridarėm tokių kvailų klaidų ar kažkokių tai skubotų metimų, kur nepasinaudojom, ar tai neišnaudojom vėlgi tos momento, kai mes neturėjom dar komandinių keturių pražangų ir nepadarėm pražangų. Tai tikrai buvo tokių klaidų taktinių, kur galėjom manau, turėti didesnį pranašumą iki pertraukos. O po pertraukos, sakyčiau, gana gynyba truputėlį susitvarkė, ypač kai pradėjom truputėlį keistis visais ginamaisiais, tai iš tikrųjų tą kontrolę kažkokią tai turėjom po truputėlį, bet aišku, vėl buvo keletas momentų, kurie buvo išlyginę rezultatą. Vienas iš tų pliusų, aišku, yra atkovoti kamuolį puolime, kur žymiai pranoko varžovus. Tai čia toks galbūt akcentas buvo jau čia kelios rungtynės, aišku, labai tai su Vailiai prie grįžimų irgi tai prisidėjo kažkiek tais ir. Ir reikia pripažinti, kad turbūt Vilkai nėra ta komanda, kuri turėtų labai atletiškus ar aukštus žaidėjus. Ir tai jeigu žaidžiama iš tikrųjų, Jogėla žaidžia antroje pozicijoje pas mus, tai mes tą ūgį turim ir čia buvo tikrai akcentas, kad reikia lipti ant lentos. Ir tai faktas, kad tai vienas iš dalykų, kuris pridėjo. Malmanis žaidė daugiau nei 33 minutės ir puolime turėjo gerų epizodų ir aišku, ir ta pati kova po krepšiais. Na, bendras žaidimas rodo, kad būtent gavęs to pasitikėjimo iškart ir geriau jaučias Latvijas. Čia ta Malmanio žaidimą labai visi diskutuoja ir taip ten visi apie jį masto, kas čia, bet šiaip tai yra žaidėjas, nepamiršai, kuris yra 3 metus normaliai nežaidęs, yra praradęs žaidiminį ritmą ir natūralu, kad vietomis praranda ir pasitikėjimą. Tai man labiausiai smagu dėl jaunimo ir dar, aišku, tas atsirado rezervas Malmanis, kuris gali pas mus žaisti per dvi pozicijas ir tikrai gali neblogai gintis ir šiaip turi gana aukštą IQ, galbūt tas pasitikėjimas buvo dingęs ir labai tikiuosi, kad šitos rungtynės jam tą pasitikėjimą grąžins. Nes jis iš tikrųjų treniruotis yra žymiai geresnis žaidėjas, negu dabar atrodo aikštelė, kiek buvo prieš tai rungtynių. Tai gerai žaidė, daug ir žaidė, čia paprasčiausiai toks ir paaiškinimas. Buvo pergalė prieš Prienus, dabar prieš įveikti Vilkai, komanda galbūt ir tą tokį savo žaidimą atranda. Dar manau, kad iki to savo žaidimo dar tikrai yra toli. Nesu tikrai iki galo 100% visko patenkintas, kas šiandien buvo, tikrai galėjom truputėlį solidžiau vietomis atrodyti. Ir trūksta galbūt iš tikrųjų to solidumo prieš komandas, kurios agresyviai ginasi. Čia šito vietoje irgi turim truputėlį pasitemti, tai tiek gynėjų grandyje, tiek. Bet sakau, labai, labai smagu, kad yra pasijungę vėl pasikartosių žaidėjai, kurie žaidė mažiau būtent prieš Prienus, nes mes nebeperseniausiai žaidėm ir atsirado kiti žmonės, kurie tempė komandą. Ir būtent šiandien tie kiti tempantis komandą galimas kitaip ir padėjo, nes Girdžiūną taip gerai išgaudė Vilkai, bet būtent atsirado tų X faktorių. Mato, čia taip ir bus. Vis tiek visi analizuoja ir žiūri. Girdžiūnas pas mus toks buvo puolimo lyderis jau eilę rungtynių iš eilės, tikrai nemažai žaidimų ant jo yra ir turbūt visi tą mato, visi tą žino ir būtent pačius geriausius gynėjus prieš jį ir stato ir visi galvoja sistemas, kaip jį uždaryti. Tai šiandien tikrai nebuvo jam lengva, plus aišku po to dar galbūt vis tiek amžius nėra 100% atsistatęs, kas liečia visą būtent nuovargį. Tai bet, sakau, labai smagu. Maliko Vaito žaidimą reikėtų būti irgi jau išskirti, tai vis tiek aš galvoju, kad žaidėjas, kuris turėtų palaipsniui gerinti žaidimą ir jau šiandien vis tiek matom kažkokią iš jo lyderystę šiandien buvo. Tai, sakau, kažkiek, sakau, optimistiškai nuteikia tai, kad pats atsirado rezervas pas mus komandai. Kitos rungtynės pirmadienis su Gargždais Lietuvos krepšinio lygoje, kiek yra šansų, kad Janavičius jau galės žaisti? Negaliu iš tą klausimą atsakyti nuo dienos iki dienos, mes vis bandom, jo situacija po truputėlį gerėja, gali būti, kad žais, gali būti, kad ne, taip čia sakau, čia tik tais laiko klausimas. Na, visų pirma, noriu pasveikyti Neptūną su pergalė, sakysim, kontroliavo visas rungtynės ir, sakyčiau, pelnytai laimėjo, buvom porą kartų mes prisertinę, bet dėja
dėja nepavyko perlošti rungtynių. Na, iš kita vertus, tai yra taurės rungtynės ir yra iš dviejų rungtynių. Na, ką iš šitų rungtynių mes ir spaudėm, tai ir spaudėm, kad nepralaimėjom didelių taškų skirtų. Na, vėl, buvom per minkšti kovo dėl atšokusių kamuolių, nes pralaimėjom baisinį skaičių. Jie nuėmė 47, mes 30-17 kamuolių tokiuose rungtynėse, kurios baigėsi 4 taškų skirtumų, tai yra labai daug. Na ir vėl, gal sakysim, net tokį taiklus buvom nuo baudų metimo linijos. Yra maži niuansiukai, ant kurių reikia dirbti. Ir ištaisyti vėl, galiu iš pozityvo pusės pasakyti, kad stengiamės neblogai, bėgom neblogai. Nenorėčiau teisintis, kad neturim poros žaidėjų šiuo metu, nes jie patyrė traumas. Gal truputėlį trūksta rotacijos. Bet, na, rezultatas, aišku, nėra toks, kokio tikėjomės. Na, bet dirbsime. Kiek galbūt nustebino ir tas pats Malmanis, Vaitkus, kaip sezono metu, nėra patys rezultatyviausi, bet šiandien visai neblogai užsiautė. Taip, mes, sakykime, daug labai dėmesio skiriam Girdžiūnui ir ruošdamiesi rungtynėm. Na ir aišku, susitvarkėm, aš skaitau, kad mes su juo susitvarkėm. Na, mes žinom, kai Gailius yra formai, grįžęs po traumos, jis yra jėga ir skiriam daug dėmesio jam, bet dėja su juo taip, kaip norėjom, nesusitvarkėm. Ir taip, iššovė Vaitkus, kur labai nesitikėjom ir na, būna taip, gaila, kad mūsų komanda dažnai atranda naujus žaidėjus ir suteikia naujas galimybės, bet ką, reikia įvertyti visus priešininkų žaidėjus, negalime kažką nurašyti. Turbūt, aišku, iš jūsų komandos pliusų tai ir tas mažas klaidų skaičius, tik 6 klaidos. Na, kadangi aš jau minėjau čia prieš kelias savaitės turbūt interviu, komandai dar truputėlį sudėtinga žaisti tam tikrose rėmose. Ir, bet jeigu tu nori būti gera komanda, tu privalai išmokti žaisti juose, tai sumažina klaidų skaičių ir jeigu mes žiūrėsim tą visą tendenciją, mes pradžia sezono padarydavom po 17-21 klaidą net įpynėm su Jonama, tai dabar mes paskutinės rungtynėse žiūrim, tai 6 padarėm pereitas rungtynės, 6 dabar turbūt net nežinau. Na, šiuo klausimu pakol kas mes sutvarkėm. Mes turim problemų su atsitvėrimu, su kova po krepšiais dėl atšokusių kamuolių. Na ir šiandieną jau buvo geresnis pataikymas, ko neturėjom pereitas rungtynės. Nežiūrint į tai, kad laimėjom prieš pieno žvaigždės, bet turėjom problemus pataikymu. Na, jeigu šiandien paminėti, tai prastai gynėmės pirmus du kėlinius ir, sakykime, trečią, ketvirtą kėlinuką susigynėm tai, kai reikia. Deja, buvo per daug taškų praleista pradžioje rungtynių. Šiandien būtent klubas paskelbė apie naujoką iš Filipino. Kaip jums pats tas žaidėjas, kaip jūs jį įsivaizduojate, ar pirmiausia norite? Tai yra jaunas, yra klubo projektas, kadangi mes neturim antros komandos, iš kur mes galėtume jaunimą pasiimti. Pakol kas neturim, aš nežinau, kokia tolimesnė bus klubo vizija. Manau, turėti antrą komandą visada yra gerai, nes tada traumų atveju tu gali pasipildyti. Gal ir ne tokios klasės žaidėjas, bet tu gali pasipildyti. Na ir mes pasipildom jaunu filipiniečiu perspektyviu. Aišku, jisai žaidžia į žaidėjo pozicijoje. Na, vienas iš mūsų tokių planų, užsiauginti kažkokį žaidėją.